miestelio lakštutės čiulbės. Aš prisimenu.
tą biškiuką dabar duosim poilsio. Pasukit galvelės. Jau pažiūrėjome keturių šeimynų pristatymus. Dabar siūlome truputį pasukti galvelės. Jums reikės įminti mįslės. Žaidime dalyvauja visi. Pirma mįslė iš rankų į rankas po visą pasaulį keliauja. Ne, iš rankų į rankas per visą pasaulį keliauja. Rinkėjimai. Ne. Kas atspėjęs? Pinigai. Dar vieną mįslę. Auga gėlė 10 šaknų. Ant tų šaknų 10 obuolių. Kas? Auga gėlė 10 šaknų. Ant tų šaknų 10 obuolių. Ranka? Ne. Ranka? Ne. Kas sakė bulvė? Paklokit. Prašom jūsų. Raudonas skaitelis po žemę kietą. Morka! Kas sakė morka? Ateikit pasimti. Kai jau labai viską gerai žinot. Panelė balta, mašiniai raudoni, kai juos verki, tai verki. Kas sakė svogūnas? Mergaitė čia kažkokia. Nu, dar vieną mįslę įminkim. Mažiuks viruks, galva už jį visą didesnė. Matėt nusitikas. Kas sako būstą įminti? Galės sliupą išvirtama, bet visiem atnešim, kai vakaronė būtų. Grigas grigulis, viškė atsigulės, lapo pasiklojas, lapų užsiklojas. Ir vėl. Tai aišku, morka gavo, dabar agurka, taip pat ir pavarkis vietų. A, tai jūsų moterų mįslės, jėtų, jėtų. Dabar, kol ruošis penktoji šeimyną, įminkim dar vieną mįslę. Senas dėduliukas, uodegoj birbaliukas. Kas atspėjo? Labai malonu mūsų aukštai į obulį teikti. Prašom. Paklokim dabar visi staukit. Dabar šiandien kviečiam penktąją šeimą. Dabar norėčiau pakviesti mūsų aukštaitę. Pasakykit nors porą žolelių mumių. Mes jūsų pasiilgam, senai nematėm. Aldutė, kviečiam jūs pasisakyti. Pirmiausia, labas visiems. Jau ne pirmą kartą čia pas jūs. Tai nuolatos džiuniolė ir visada bendraujam kartu. Nu šiandien ypatinga šventė. Kada būdavo armonikėlių, šventė, tai kažkaip atskirai
kaip gražu žiūrėti, kada šeimos ir vaikučiai, ir mamytės, ir tėveliai. Aš labai norėčiau padėkoti visą už tai Nijolei. Ta jų šeima, turbūt aš nebežinau, prieš tiek metų visur keliaudavo. Tai buvo Nijolė, jos vyras Petrelis, sūnus Sauliukas, sūnus Arūnėlis ir dar turėjo mergytę augintinę. Ir toks gražus pulkelis visą laiką būdavo, važiuodavo ir turėjo net respublikinį prizą. Visur laimėdavo ir net ir paskiau, kada respublikoje dalyvavo ir tai grįžo su laimėjimu. Ir nedaugtui šiandien jūs čia susirinko. Jos širdie tą šeimininę ugnelę visą laiką degė, visą laiką jį galvojo ir labai senai jau šnekėjo, kaip čia padaryti, kad su jas šeiminas. Turbūt šiandien būtų daug daugiau tų šeiminų. Jos sąraše tų šeiminų labai labai daug. Čia dar tik pradžia. Ir labai gražu, kad iš kitur atvažiavo. O dar gražiau, kada ir šitam kaime tų šeimynų tokių atsirastų. Galbūt šiandieninis ta šventė bus jum įkvėpimas ir į savam kaime tokį dalyką padaryti. Dabar labai norėčiau pasveikyti panevežiečius. Žinokit, ją Nijolė lydi nuo Monikėlių šventės, nuo tos sodybos. Jie kiekvienais metais atvažiuodavo. Nu, va, šiandien paplokim jiem. Norėtųs jiem palinkėti sveikatos ir gražaus grojimo. Kaip matosi, kad šeima gražiai susigrojus. Ir gražiai visur dalyvauja, nieko gražesnio pasaulyje nėra, kada supranti, va, taip, dar ir tokiam amžiui, ir ta, Dievas davė jums dar būtent jiem, kas tam labai svarbu. Ir dar svarbiau, kad jums atsitinka mintis, taip gražiai bendrauti visur. Taip pat, va, žiūrėkit, šeiminėlės su anūkais. Nu, tai močiutė, pas mus į rajone buvo močiučių atskiruose kultūros namuose buvo šventė ir paskiau buvo rajoninė šventė. Irgi labai graži šventė. Ką reiškia močiutė? Mes kada buvom ne močiutės, tada saviem vaikam tikrai netidavėm tiek, kiek atiduodo močiutės būdamas. Tai laiko neturėjom, tai įtampa gyvenime. O kada jau močiutė, tai ta likusi visa meilė širdyje atiduodama anūkam. Ir šiandien mes jų matom nemažai. Taip kad noriu pasveikyti visus į šventę, o didžiausią padėką reikia pareikšti Nijolei. Paplojam. Dar ką norėčiau pasiūlyti. Atidarymą padarė Nijolės kapela. Aš jau senai stebiu tą kapelą, visą laiką su ją važinėjau. Kada buvo ta kapelos pradžia ir dabar, tai didelis skirtumas, jau didelis susigrojimas, jau gera išraiška. Ir siūlėčiau Nijolę tau papulti į gerą ūpą, gerą karą, kaip tai dar pavadinus, gerą ūpą. Siūlėčiau, kad tikrai reikėtų paplojami ir nusiųskime juos į metą. Thank you.
du žmonės, kurie vienas kitą, tai yra palaiko šiame sudėtingame kelyje, pagelbėja, teikia vienas kitam pagalbą, paskui gimsta vaikai, kurie taip pat padeda siekti šio tikslo. Tada jau tėvai palaiko vaikus šiame kelyje ir šeima pasiekia viršūnę, padėdami vienas kitam. Kai tėvai pasensta, tada jau vaikai jiems gelbėja. Toks ir tikslas. Visi kartu kelyje į vieną tikslą per sunkumus viršūnės link. Dabar scenoje šeštoji šeima. Diena visiems čia susirinkusiems. Norime mes jūs pasveikinti su gražia šios dienos švente, su pavasariu. Mes atvykome iš Pasvalio rajono Girsūdų kaimelio. Tai mano vyras, mūsų anūkas turėjo kartu čia groti ir jo tėvelis, tai yra mūsų sūnus, bet būna taip, kad neišeina. Ir sesuo. O šiai namų šeimininkė Nijolei norėtume įteikti lauknešėlį ir pasakyti tokius žodžius. Būti mylimam didesnė laimė negu būti turtingam. Nes būti mylimam reiškia būti laimingam. To mes